čia savi? Viskas čia tvarko, aš ant baltų šoko, aš jau šaudyti iškart noriu. Va taip va, iš karto, pirmą žmogų pamatau šūjį padarau. Juodas? Sorry, Lensai, nepyk. Vo. Man prasti vairuotojai kelia baimę ir pykti. Jo, pajėkali. Užpisa man... Ne, ne! Oi, tu nahui, čia kurva širdis, blėt, į šikną nesulinda. Nes nenoriu copyrightų, nugi baikit tą... Tu debilas! Oi, tu na, aš ne tą paspaudžiu. Hello? Įdomu, jeigu nušokčiau, ar lūštų labai stipriai kojas, ar ne? O, ką? Šuo debilas, pats nukryta, nu asilas. Ribičio nuo olos nustom. O! Kas čia nahui buvo? Ta čia? Čia kit valgas penys, ane? Skanaus, dėlė! Skanaus paveldžiu! Va taip, va, kurimi kaip malonu vaiką daužyti žaidime. Bet tik tai žaidime, gerai? Jūri, tai sneka net Diamond Rifle Jump. Nuskam kakla kaip hitmanas dėlės. Bliat, nesaugia, tu nafik buka protis. Va čia yra pizdauska, žiūrėk, va čia yra metų topas, gartik fauna. Etričias tiesiog parašė gitarą, Haspis nupešė gitarytė, viskas gerai, Aistė sako gitarą, tupi kampe, viskas kultūringa. Meškis nupešė gitarą, kaip ir Lauris, juostinis gateris. Lucky Tigras pabandė nupiešt. Harimas sako, čia beždžionė iš Black Ops Zombies. Čia nupešė beždžionę šoką su Šreku ir prasidėjo, blėt, Šrekas beždžionės. Ir voverė ant galo. Taks, malkelės, kaip čia blėtin būmintės? Tai padėt, o padėjau. Oi, tu na, suka. Labai atsargiai reikės įmest degtuką ir iškart uždaryt, kad nepagautų kilimą. Pizda, ach, oi, tu na, va čia tai pilėjas tėvai. Palau, kaip man pilt? Sakykit, kada stop dėdės. Sakykit, kada stop. Gerai, gana. Nu, man atrodo, uždegs, turėtų uždegti. Viską čia spakainiai. Tuščias net kanistriokas. Bet gal prašluot galiu, negaliu, ne? Usuka, degtukai kur? Neriga. Maišytas. Tu nafi, kaip išgazina Konorai. Nusišla... Žie! Kaip ir sakiau, bičias kurmi genialus, va taip pašlapinasi, net neina iš šechinykas, suka. Sveikėjas nėra debilas, ačiū. Can we get some cheeseburger? Čia bulbišnikai, kaip si potato chips, nereikia man nafi. Gerai. Aš išmečiau taip ir bakšelį, tai gerai, tėvai. Taks, tič, fire, baby. O, spakainiai, valiat, prapisau lėktukus. Kurva, tikrai prapisau degtukus, tu durnas. Aik tu nahui, nu, bet kur. Suka, kas tai vaikšta? Blėt, kas tai vaikšta? Aik tu nahui. Blėt. Palauk, be panikos, tėvai, be panikos. Jung šviesą nahui, nebijok. Kur mano sprėjus? Usuka. Kur mano prožektorius? Kur prožektorius, palauk, pasim prožektorių pirmą, ne, ir šprėjo. Suka! Kurva, sujibašino mane. Neveikia tas sprėjus, dėdės. Pikabu, suka. Čia bet nėra jo. Arba jis viduj pyderas. O iš čia, suka, kirmilas nėra liuotas. Išlaukia fucking stealtheris. Ok, aš dabar suprantu, karočia, kai aš žaidžiu stealth žaidimus, ką jau čia botai, kai jau stealth užčimpa.
Kanapės auga? Kur tu matai kanapės? Ne, čia šiaip kur moksliai, bet jeigu nori, gali parūkyti, jei pasakysi, velka ar ne. Ar velka ar ne? Va, bažnytėlė, labas vakaras. Usuka. Kažkas palėtė varpą. Varpą. Du kartus palėtė varpą. Bosas! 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 Rūkyk, tėvai! Fuck you! Lesu! Lesu žasiną! Išpisau žasiną! Tiksliau, užmušiau žasiną, važiuom toliau! Oi, tu na! Tu nespank! Ką? No, no, no! Šiekau ir tapšnau, tėvai, ne! Kur mišiunk tą ventiliatorį, dėlės? Kada kapeika damage daro? Iš kapeikos, kur mi snukį gavau. Oi, jau į kitą stadiją pravariau. Ei, dėdės, gerai, man puikiai sekasi. Bet kaip sakant, kai tau puikiai sekasi, nereikia dėdės girtis. Išvengiau. Oi, pizdo čia. Čia neįmanoma. Įmanoma. Pizdo. Na, jie negaliu. Tėvai, kodėl tu... What the fuck, blėt? Tėvai, kas tau yra? The fuck is this, blėt? Tėvai, tai normalus, blėt? Čia yra nenormalu. Čia yra pizdauskas. Ai, tu iškryką nori. Be problemų, deal. Susitarėm. Nu, tu pažiūrėk į jį, grinai damagis. Ei, bet jo... Tikrai damagėdas. Tikrai damagėdas, skaistė. Aš skaičiau tekstą, netkvėjau rėmėse, bet jo. Kur tu čia? Paranormal activity dėdės. Kas vyksta, tėvai, nusileisk ant žemės. Pizda, paskėlis. Paskėlis, tėvas. Alio. Let's go in. Let's go, tėvai, tu nusileisk. Pizda, nes kiek man pirduoja, kaip žasinui važiuoti reikės. Kodėl man buginas į geimas? Einam. Iš karto ar kablę užsidėjau. Labai gerai. Gerai, taigi aš einu žasinę, palauk. Kad man protą pastaikinėsi. Žiesu vedriok, damagenas. Va, iš tokį rakrasą čystą. Palauk, kur tai eini? Atgal, atgal. Tu eisi, žiūrėkit. Čystas damagenas, suka. Sveiki. Einam, damagė, einam. Gerai, aš eisiu lėkštės išplauti, be panikas. Kurimi, kaip jis įgarsiai. Shut the fuck up, tėvai, paims antrą lėkštę. Paims. Ei, tai man būtinas kalt, aš va taip negaliu padaryti. Ne? Viskas išploviau. Atskabinkit na manęs, come on, man. Gerai, gerai. Ką padarysi, eisim išplausim. Katinas, jį bitvai mat katinas. Oi, katinas. Dirav, kačiukas. Miau, katinas, geras, paglosti katuką. Jėzus, koks geras katinas. Guk, guk. Už... Apkabinkim bišą per uždarytas durės. Oi, paėjo. Blet, gerai. Alio. Uždaryk jį. Neuzdaro. Neuzdaro, tėvai. Pizdės, pridirbau. Dešikiniai. Oi, tu nachui. O, suka, kas tu toks, tėvai. Kur tu čia, blet, veikia? Aš čia, blet, neapsišikau. Kurio kaip piščiau nachui. Atžagarė ranka už tokius bairius. Tu, ką man daryt? Ką aš praleidau? Į rūsį nait? Ne į rūsį į šitą, indešikinyk. Kažką praleidau, dėlės. Pizda, nebepamenu, ką daryt, nubas. Prieš tai viską dariau, nebežinau, ką toliau. Ko suka? Kas čia per chuinę? Kas tas žasinas čia daro? Ei, šitas kirbinas palėtė mano subinę. Tai tu džiaukis, tėvai. Vis tiek tu matyk, kaip tu veidrodį atrodai. Merginas to subinės tikrai nelies. Bet taisyklėse nieko nėra, kad bičas negali kito bičo subinės liest. Na, gina, taigi, viskas čia gerai.